Sveiki, kaip jau minėjau, ankstesniuose filmuose orus, būtent mūsų žemė arba šitame sektoriuje arba Korėje, kur mes gyvename, kontroliuoja dvejos ateivių rasės ir antžmogiai, kurie bendradarbiauja su šitais keltanagiais. Sakysim, tai kontroliuojanti žemė sistema, kuri spaudžia žmonės ir atima iš jų visus įmanomus resursus, tas fantastinės galimybės, kurias žmonės turi anksčiau, apie kurias jūs galite pasižiūrėti filmuose, X-menai arba kažkas panašaus. Jūsų ekrane dabar nuotrauka su nufotografuotu iš šono uraganu Irma ir daugelį tokių nuotraukų galėsite paskui panalizuoti, naudodami redagavimo programėlės. Ir aš parodysiu dabar tik tai trumpai, maždaug įvadą, nuo ko pradėti. Visą laiką stengite žiūrėti, matote kursorių, aš vedu dabar iš centro į viršų. Žiūrėkite už garų esančius keistas linijas figūras. Galbūt tai panašu kažkas tai į didelio siurblio rankiną ir pačioj paskiau antgalis. Kad netrodytų tai fantazija, aš tada jums parodysiu šiek tiek pariškintą nuotrauką ir pamatysite, kad tai yra vis dėlto ne gamtos kūrinys ir net ne harpo veikla. Tai yra pariškinta nuotrauka ir dabar galite matyti su vienodais tarpais tarsi voštuvėlį išsidėstę kažkokie tai mechanizmai. Ir taip pat lygia linija, tai yra tas visas korpusas, kuris yra už garų, kada jūs nematote, naudojama tą liuminescencinė holograma iliuzija. O štai pas centras yra dar įdomesnis. Ko geros matote nuo pačios, dabar su kursoriumi rodau tokia kaip šlangelė, paskui toks savotiškai kaip variklis. Deja, šitų sistemų mes pavadinimo negalime žinoti ir patys procesai taip pat jie netgi neturi pavadinimo ir tas veiksmas, kas vyksta čia, sunkai būtų paaiškinamas žmonių kalba, nes, kaip sakiau, tai nėra žmonių darbas, tai tik tai žmonės padeda, saveikauja su jais. Tas pats vėl daiktas kitokiomis spalvomis ir įvairūs tokie išėjimai. Galbūt pro čia įeina kažkokios medžiagos arba ta medžiaga, kuri paskiau leidžia pasislėpti tam visam aparatui arba daiktui, aš neįsivaizduoju. Ir tokia savotiška vidui, kaip atidarius variklio dangtį, matosi įvairios šlangelės. Ir prieinam prie to centro, tai dabar ta vidurinė šlanga matosi gerokai kitaip. Ir spalvos šiek tiek jau išskirsitos ir galima žiūrėti žmonės, kurie gali moka pakreipti akių kampą, vieną akį išlaikant tiesią, kitą akį pasukti šiek tiek į dešinę, į vidurį, tai yra į centrą, gali pamatyti kiek kitokių vaizdų šitame debesyje. Todėl atsuku ryškesnę nuotrauką ir čia štai dar kartą aš jums rodau tą vidurį, tą epicentrą, kaip jis atrodo iš lauko, šiek tiek paryškinus spalvas, nuėmus tą iliuziją, kuri mums sukurta būtent tos chemijos pagalba. Tokiose debesyse daug visą laiką yra karbono, lyčio ir kitų elementų, kurie elektriškai paveikti gali sukurti tokią iliuziją. Optika dėja mato kitaip negu mūsų akis ir šiek tiek gal paryškinus vaizdus galima žiūrėti vidui įvairiausius dalykus. Todėl galvoti apie gamtos kūrinius kaip uraganus arba kaip apie žaibus yra neatsargu, neprotinga. Tai yra visiškai techniškai daromi dalykai, naudojant tik tai gamtoje esančią, ore esančią drėgmę. Ir kaip matote, kuriant tokius filmus, visą laiką netikėtai atsiranda netgi draugų tarpe trukdžių per jos veikimą
taip, kad negalima būtų normaliai padaryti šito filmo, o tokius filmus įkraunat kartais reikia ir 2, ir 3 kartų, ne visą laiką YouTube'as priema, springsta. Taigi tiek apie Oregano kūrėjus, kam bus įdomu, kad padanizuoti nuotraukas kitas, tokias surasti internete ir patamsinti, daryti HDR efektą, pagrubinti šiek tiek nuotraukas ir matyti tuos dalykus, kurie iš pradžių nelabai matosi. Tiesiog atkreipsite į visas detalės. Todėl gero gyvenimo, ypatingai linksmų rudens ar žiemos dabar nebus, bet viskas mūsų rankose. Ir aš manau, kad ateis viskas su laiku žmonėm, kada žmonės bus įvaryti kampą, jie imsis visokiausių įmanomų galimybių, imsis net kraštutinių priemonių, apie kurias ir kalbu, kurias dabar atrodo jums kaip fantastika. Tai tiek apie Oregano kūrėjus, kalbėjo Robertas Maskevičius, ačiū, kad žiūrite, iki malonaus.